Sveiki, mielieji. Kviečiu pasiklausyti istorijos prie kavos. Tai mano kavos puodelis. Linkiu jums skanios kavos ar arbatos ir pasiklausykite ištrauką iš mano naujos knygos Nuodėminga meilė. Išvyka. Iki šeštadienio dirbau kaip ant sparnų. Gera nuotaika manęs neapleido visą savaitę. Į bufetą kasdien ėjau su viltimi sutikti Koliną. Bet nesutikau. Nieko tokio, raminau save, juk kartu praleisime visą šeštadienį. Šeštadienis, 10 val. Ryto. Kolinas vis dar nesirodė, negi jis neateis. Argi anglai nėra punktualūs? O gal kas atsitiko? Suglumusi tai pro langą dairiausi, tai vis duris varsčiau. Praėjo pusvalandis, o Kolino vis dar nebuvo. Tada paskambino sunerimusi mama. Galiausiai netekusi vilties ir nusiminusi, nusprendžiau važiuoti pas mamą. Ir ko čia prisigalvojau, pati save sudraudžiau. Kai priejau prie durų, staiga suskambo skambutis. Net krūptelėjau. Atidariusi duris išvydau tikrą gražuolį, šypseną veide, ant galvos akiniai nuo saulės, apsirengęs marškinėliais ir šortais. Atrodė kaip iš filmo. Nieko nelaukęs, Kolinas ėmė atsiprašinėti. Sorry, love, atsiprašau. Nuėjau į parduotuvę Berioska, ko nors nupirkti išvykai. Puikiai žinojau, kad parduotuvė Berioska skirta užsieniečiams. Na, angliškai supratau tik keli žodžius, bet žodį meilė galėjau suprasti ir kitomis kalbomis. Negi jis man pasakė meilę. Ką tai reiškia? Ar jis mane myli? Nors paraudau nuo tokių žodžių, vis dėlto neparodžiau, kad iš džiaugsmo suspurdo širdis. Mūsų laukė taksi, kuriuo atvažiavo Kolinas. Paskambinau mamai ir išvažiavome pas ją. Mama jau laukė mūsų gatvėje. Kai ji tik įsitaisė šalia manęs, nuskubėjome į traukinių stotį. Mūsų kryptis buvo link jūros, į Vecakį miestelį, nuo stoties iki tik 4 stotelės. Ir štai mes prie vasarnamio. Kolinas sunešė maišus į virtuvę, o mama ėmė ruošti vaišes. Jis mamai padavė ir savo krepšį, pasakė, kad jame dovanos. Krepšyje buvo šampano, viskio ir įvairaus maisto. Mama apžiūrėjusi viską, padėkojo Kolinui, pasakė, kad maistas bus pagamintas po valandos. Mudviem patarė pasivaikščioti prie jūros. Kolinas nusišypsojo, atsakė, ok, love. Ir vėl love? Ar jis įsimylėjo ir mano mamą? Koks keistas. Iki sekančio antradienio, mielieji.